geras toks, kad kovėmės, iš tikrųjų džiugu, kad rezultatas toks nedidelis, bet galėjo jis būti ir didesnis. Merginos šaunolės, kad atsižaidė, atsilošė, o priešininkės aš galiu pagirti, jos tikrai jau nežaidžia turi manau, skaudžias pasiekmes, kaip pralošė ir Utenai, ir Klaipėdai. Atvažiavo piktos, kai aš sakau, nusiteikę rimtai kovai, ką mes tą ir gavom iš varžovų. Kietą rimtą kovą ir kaip sakau, to pasiekmė, kad rezultatas, tas taškų skirtumas nėra didelis, bet pats žaidimas, manau, kas žiūrėjo varžybas, matė, kad iš tikrųjų jos šias varžybas buvo tikrai stipresnė antra pusė varžybų. Petras Aleksonis būtent ir minėjo, kad tie du pralaimėjimai tikriausiai jums neįnaudo šiandien. Mes lygiai taip pat kalbėjom su direktorium, su žaidėjom, kad iš tikrųjų jos atvažiuos alkanos, piktos, tokios įrodyti, kad jos tikrai yra šiuo metu gal stipriausia komanda Lietuvoje ir ką jos ir įrodė, o kad tie atsitiktiniai pralaimėjimai, tai aš manau varžovės tik grūdina. O savo merginą sakau, galiu pagirti, kad jos tikrai neįsigando, kovojo, kai ir buvo didelis skirtumas. Stengėsi iš visų jėgų ir pavyko atsilošti šiek tiek rezultato. Pirmoji pusė viskas buvo lyg neblogai. Kas pasikeitė būtent po tos didžiosios Petro žaidimo? Gal pas jas iš tikrųjų yra ir daugiau žaidėjų lygiai verčių naudojo, tokios ir patyrę žaidėjos, patyrę, kurios tikrai nebijomti iniciatyvos. Ir kaip sakau, tos žaidėjos ir padarė tą skirtumą. Aišku, mūsų polimetos klaidelį, sakykim, neužpolim, neįmetėm, aišku, bet pasiekmės jų gynybos. Aš manau, kad iš tikrųjų, nepataikim gėlių metimų svarių, paleidom pabėgti, o paskui jos kontroliavo varžybą eigą. Esam dubėjai, po ligų, po traumų, po prastai atrodom šiai dienai ir bandyti reikia lipti iš to. Šitos rungtynės buvo tokios pirmos, kada mes galėjom geriau sužaisti. Kol kas šito nėra ir aš nepatenkintas rungtynėm labai. Sako dubė, kas būtent negerai? Jeigu aš žinočiau, aš greit šitą pakeisčiau. Yra aibė variantų, kuriuos mes bandom gydyti, bet galbūt nepataikėm, galbūt reikia laiko, aš nežinau. Aišku, susirgė buvo pagrindinės ten keturios žaidėjos, tai yra irgi skaudu, bet tai nepasiteisimas, yra kitos jos turi žaisti, o jos kol kas nežaidžia. Kas šiandien galbūt gera, na, tos blogos emocijos, bet ką gera galim šiandien žinoti? Nieko, tikrai nieko, kol kas prastai viskas.